dirbate Norvegijoje, prašome susipažinti su jums svarbia informacija. Jūs turite turėti darbo sutartį. Darbo sutartis privalo būti raštiška. Svarbus darbo sutarties punktai yra alga, algos mokėjimo data, darbo laikas, darbo vieta, atostogos, sutarties trukmė, ar tai pastovus ar laikinas darbas. Perskaitykite sutartį prieš pradėdami dirbti. Jeigu kas nors neaišku, kalbėkite su darbdaviu. Sutartį turite pasirašyti jūs ir darbdavys. Turi būti du sutarčių egzemplioriai, vieną iš jų būtinai pasilaikykite sau. Jums reikės parodyti sutartį, kai mokesčių tarnyboje norėsite gauti mokesčių išskaitimo kortelę ir norvegišką asmens kodą. Norvegijos darbo inspekcija nerekomenduoja dirbti be darbo sutarties.